apie lietuvišką ritinį buvau tikrai seniau girdėjus. Šį pavasarį tokią galimybę turėjau išbandyti čia mokymuose Saulėtekio gimnazijoje ir kažkaip pasiryžau ateiti tą aikštę ir pažaisti, nes tikrai labai patiko. Labai patiko tai, kad nėra kažkokio konkretaus kontakto su varžovu su lazdom, toks saugumo faktorius ir tada labai gerai atrodo ir jautiesi, ir smagu, ir faina, ir kažkas naujo. Etnosportas man turbūt vis tiek labiau siejasi su fiziniu aktyvumu, su to tokiu patriotiškumu, savo tautinės tapatybės turėjimu ir to tokiu ėjimu per emociją, per žaidimą į tai, iš kur mes esam kilę, kad mūsų kariai sugalvojo būtent šitą sportą. Ir tas toks pasimėgavimas, kad mes lietuviai turim savo ir toks unikalumas. Be abejo, tai iššūkis naujas žaidimas, nes labai nesenai pradėjom žaisti, sužinojom apie šį žaidimą. Tai iš tikrųjų įdomus laikas, geras laikas praleistas kartu, manau, pats sudalyvausim dar ne kartą. Nusprendėm sudalyvauti, kadangi Kupiškyje šį žaidimą žaidžia vyrai ir mūsų kupiškėnas entuziastas Vidmantas Liubamirskas atvyko pas mane, ir sako, darom merginų komandą. Gal pabandytumėt sudalyvauti Lietuvos čempionate? Sakau, kodėlgi ne, pabandysiu. Ir tai pakalbinau merginas, visas užkūriau kovai, ir puikiai pasirodėm šiandien. Aš noriu išvis pasakyti, kad visada visi išbandytų naujas sporto šakas, kad nesustotų vien ties krepšiniu ir futbolu, kad bandytų vis naujas ir kuo daugiau judės, sportuos, tuo bus įdomiau gyventi, būti, sportuoti ir tikrai už tai, kad visi nebijotų išbandyti naujų sporto šakų. Priminsiu, kad projektas 3 metam buvo patvirtintas, tai dar neišvengiamai porą metų čia tikrai turėtų šurmuliuoti vyrai, moteris ir jaunimas, žaisti ir užsiimti, ir kad tai užsisuktų ir kad kitais metais turėtumėm daugiau komandų, tikrai būtų siekiamybė miestui.